eilės yra traktoriai. A serija, N serija, T serija. Turim akmenų rinkimą mašiną, kas domitės. Griovių kasimo mašina, kuri yra iki 80 cm. Rinktuvas 5 metrų pločio, akmenis gali surinkti iš 15 cm gylio daugiausiai, akmenis renka nuo 5 cm skersmens iki 45. Rinkimo procesas vyksta dviem horizontaliom frizom, akmenis patalpina į bunkerį, iš to bunkerio hidraulinio pagalba galima surinkti akmenis į priekalą. Gero oro ir gero derliaus.